Ragazze e ragazzi, benvenute e benvenuti. Tegi Shengen, Calbesime, Apie Italios Colonias. Apie Italios Caralistes Colonias. Non riprimenti cad Italia i chi antro pasolinio caro babaigos, buvo Caraliste. Ir tic po tanticru dideliu permainu, tapo respublica. Tape, ne visi gino cad Italio Scaraliste Tureio Tamticra ir tarchitco pacancamei placia coloniu territoria Africoie. A pietai tacio calbesime ish samiei pogar su tacelio prego Francesca. Tape, per me Italios Caralistes coloni insicure da partineie Eritreios territorioie. Ir Tixliou, Assab, ir Massawos miestuose. Te citie tapo per me centrei, curiose apsigiveno Italii, devignolito angels pabaigoie, Tixliou tarp tuxtamti astoni scinte astoni. Tuonias decim tam truju, ir tūkstamti aštuoni šimtai devynias decim tuju metu. Taip ir po truputį iš Eritrejos kolonai judėjo Somalijos link. Dabartinės Eritrejos ir dabartinės Somalijos teritorijos buvo pagrindinė italų kolonijos širdis. Ir reikia pabrėžti, kad dar dabar vyresnio amžiaus žmonės Eritrejoje, ypač Eritrejoje, Asmaros mieste, kalba itališkai pakankamai laisvai. Nepaisant to, kad nuo, sakykime, italų kolonijos atsisakymo, Italija buvo priversta, sakykime, palikti savo kolonijas antro pasaulinio karo pabaigoje. Praėjo tikrai nemažai laiko. Taip ir po tam tikro laiko atėjo Libijos eilė. 1911 metais Giovanni Giolitti vyriausybė karaliaus Vittorio Emanuele III pritarimu pradėjo karą prieš turkus, prieš otomanus užkariauti Libiją. Ir po tam tikrų įvykių, be abejo, išsamiai apie viską nepakalbėsime, nes šita istorijos, Italijos istorijos dalis yra labai plati. Libija tapo, sakykime, trečiaja didžiulė Afrikos teritorija italų rankose. Tarp 1935 ir 1936 metų Italija pradėjo Etiopijos invaziją, Etiopijos puolimą. Ir 36 metų Mussolini, kuris tuo met buvo ministras pirmininkas, paskelbė iškilmingai Italijos imperijos pradžią. Territori e le genti che appartenevano all'impero di Etiopia sono posti sotto la sovranità piena ed intera del Regno d'Italia. Aišku, Etiopija liko itališka neilgam laikui, nes po daugmaž 10 metų karas pasibėgė ir, kaip jau minėjau, Italijai buvo atimtos visos buvusios kolonijos. Taip, ragazzi, kas atsitiko po karo ir kas atsitiko visiems italams, kurie apsigyveno kolonijose prieš karą arba karo metu? Na, daug kolonų iš tikrųjų išvyko, grįžo į Italiją, tačiau nemaža dalis jų nusprendė pasilikti ir toliau vykdyti
Savo Darbus, ir savo veikla nemažai italų gyvenančių buvusiose kolonijose tapo verslininkais arba amatininkais ir be abejo nusprendė toliau vykdyti savo veiklą. Ypač Somalijoje ir Libijoje. Tačiau Libijoje 1969 metais Gaddafis, buvęs Libijos diktatorius, kuris buvo nuverstas ir nužudytas praeito dešimtmečio pradžioje, nusprendė pašalinti visus italus iš Libijos, kurią jis pradėjo valdyti 67 metais. Ir tuomet prasidėjo didžiulė tragedija, kai iš tikrųjų tūkstančiai italų buvo priversti savo mašinomis grįžti į Italiją, palikdami visą savo įdirbį ir visą savo turtą būtent buvusioje kolonijoje, buvusioje teritorijoje, kuri tapo jų namais. Taip, šita istorijos dalis dažnai yra Italijoje, kaip čia pasakius, užmirštama. Dėl to, kad šita istorijos dalis nori, nenori, siejama su tam tikra liūdna istorijos dalies ir jautria istorijos, Italijos istorijos dalim. Fašizmu, be abejo. Taip ir būtent dėl to, kad šita istorijos dalis yra jautri ir pakankamai sudėtinga, tarp kitko noriu pabrėžti, kad mano vaizdo klipas turi tik tai tam tikrą informaciją nei pobūdį. Ragazzi, tikiuosi be abejo, kad mano apžvalga jums tiko ir patiko, ir jeigu taip ir yra, kviečiu be abejo palaikinti mano klipą ir mano kanalą, be abejo taip pat užsiprenumeruoti. Likite kartu su manim, likite kartu su Accademia Italiana di Lingua. Arrivederci a presto, ragazzi, e come sempre, alla grande!